O Hernandezas pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų. Dar nepilnos 2 sekundės iki kėlinio pabaigos. Sirutavičius per pusę aikštės meta ir pataiko. Gytis Sirutavičius pataiko iš pusės aikštės. Na, matyt, po dviejų kelnių netrukus atakos ir Sirgalė iš pusės aikštės. Ir Gytis Sirutavičius parodo, kaip reikia pataikyti, norint laimėti prizą arba pelnyti 3 taškus. Štai taip.